valandos reikėtų. Kad trumpai pasakyčiau, ką aš manau apie šią dramatišką, tikrai dramatišką padėtį. Nes ir tikrai gal kaip ir signataro požiūriams, nes ji užgauna, sujaukia labai rimtus dalykus. Tiek mūsų valstybės būklę ir ateitį, perspektyvas, tiek ir mūsų kaip piliečių, kaip žmonių. Minėjot popiežių, taip, kaip krikščionių būklę, kitaip sakant, dvasinę būklę. Čia yra labai rimti pasirinkimai. Ir galėčiau, jeigu taip, pirmiausia, vat, apie valstybės reikalus galvojant, tai pasakyt, kad šalia visų kitų dabartinių sąjungos problemų, Europos Sąjungos problemų, atsirado papildoma labai rimta problema, kuri gali išardyti sąjungą. O šitai Lietuvai yra likimiškai svarbu. Aš neįsivaizduoju Lietuvos tokios, kokia jinai nori būti, nepriklausomos Lietuvos, be Europos Sąjungos. Šitą sakau, apibūdinu tą perspektyvą tokiu būdu. Galima būtų galvoti, kad čia kažkieno yra trečioji ranka, taip sakant, jeigu kryptingai tik tai Europa visas tas rautas eitų. O dabargi, žinom, nepamirškim šito. Turkijoje 2 milijonai, Libane, Jordanijoje, kiek ten, šimtai tūkstančių jie aplinkiniuose. Ne visos musulmoniškosios šalys priima ir čia, žinoma, gaila, bet ko gero tuo ir skiriasi Europos Sąjunga nuo tų islamiškojo fundamentalizmo, visai nedemokratinių valstybių, kurios net savų tikėjimo brolių nepriima, nors yra vienos iš turtingiausių šalių pasaulyje. Kokia nors Saudo Arabija ar panašiai. Yra problema gilesnė. Ar Europa žino savas vertybes? Ar visos Europos Sąjungos šalys supranta, kokios yra tos Europos Sąjungos vertybės? Ar jos atėjo suprasdamos, ką jos pasiryžusios yra išpažinti, turime ne atėjo Europos Sąjungą? O dabar žiūrėkit, ant kiekvienos rimtesnės kliūties, kažkokios lenkščio, problemos, iš karto prieštaravimai, nesutikimai, barniai ir visokiausi čia spyriojimais ir dar kas nors. Tai, žinoma, tai tiesiog skirtingos nuomonės, kurios užkabina esminius Europos Sąjungos tos fundamentalius principus ir tuo pačiu gali ją griauti. Mes, žinoma, šituo atžvilgiu tai nesam kitos nuomonės atžvilgiu, kitokių žmonių, kitoniškumo, kitataučių, kitų religijų, kitų kalbų atžvilgiu, mes nesam labai liberalūs. Bet matot, vėl, su savimi čia reikia išsiaiškinti dar. Ar iš tikrųjų spalva žmogaus, ar ten jo tikėjimas, ar dar kas nors yra svarbiausias dalykas būti kartu su juo, gyventi kartu su juo, kai jis yra šalia. Gal nėra tai svarbiausi dalykai, gal yra, pavyzdžiui, gerumas žmogaus svarbesnis reikalas. Dalis integruosis, dalis net nebandys integruotis. Taip, čia yra labai sudėtinga pasakyti, kas atsitiks, nes žinoma, kad visi, net ir pabėgėliai nuo tragedijų kažkokių, tai nuo smurto, jie čia teisingai yra sakoma kai kurių mūsų tam politologų, kad jie greitai tampa ekonominiais pabėgėliais. Nes jeigu tu jau pabėgai iš savo tėvynės dėl to, kad ten yra, taip sakant, kažkas tau gresia gyvybė ir panašiai, tai po to tu galvoji apie savo gyvenimą ir kažin kodėlgi rinktis tą šalį, kur yra sunkesnės aplinkybės. Kadangi kalbam apie vaikus, jaunuolius, o ne apie mano amžiaus žmonės. Vat jeigu kalbėtumėt apie mano amžiaus žmonės, tai sakyčiau, tai čia bus problemos iš tikrųjų. O vaikai, taigi jie,
kada aš mokiausi rusų kalbos, aš ją iki mokyklos išmokau. Gatvinis kontaktas anais laikais. Amžiaus. Prašau? O mokyklinio amžiaus, kurie jau yra? Irgi, taigi pagavumai, simlumas visai kitoks. Visiškai kitoks. Man rusų, lenkų kalbų nereikėjo mokytis. Aš jas išmokau vien dėl to, kad mano bičiuliai, taip sakant, vaikai buvo kompanija. Bet mes neturime institucijų, kur jie galėtų ateiti ir pradėti mokytis iš karto. Sudaryti reikės. Sudarytas. Pagaliau nereikia ir kažkokių institucijų, kiek ten jų bus, pasiskaičiuokime. Jeigu vat, 1100 į Lietuvą dabar iš šitos visos porcijos, iš 160 tūkstančių, tai nu, 50-80 daugiausiai Šiauliams. 50-80 žmonių. Tai yra problemų pamokyti vaikus, ar ten individualiai, ar grupėmis kažkaip. Manot, kad čia jokio ne problema. Kad tik tokios problemos būtų. Blogai. Mes vienareikšmiškai turim priimti tuos pabėgėlius, kuriuos dabar yra Europa sutarus, nu kaip, bando sutarti, dar kol kas nėra sutarimo galutinio, bet bando pasiskirstyti, perimti iš Graikijos, iš Italijos, iš Vengrijos, va, tų srautinių krypčių. Tai yra kalba apie tuos 120 tūkstančių. Vienareikšmiškai nesvarbu, kaip čia atsitiko ir panašiai. Nu, Lietuvai ten per tūkstantį. Taip, per tūkstantį. Todėl, kad, kaip sakiau, mums Europos reikia labiau negu Europoje mūsų. Ir mums reikia ieškoti sprendimų kartu su Europa. Bet šitą reikalą reikia suvaldyti. Ir dėl to aš tikrai vertinu prastai. Negalima rinktis, negalima priimti bet kokių pasivadinusių pabėgėliais, turiu omeny, kurie ir ekonominiais iš tikrųjų sumetimais atvažiuoja iš taip vadinamų saugių valstybių, tai Balkanų šalys. Tuo tarpu pabėgėliai, žmonės, kurie bėga dėl gyvybės ir visą ką, jie pagal Europos Sąjungos dvasinės vertybės, apie ką kalbėjom, jiems turi būti padėta. Padėti reikia. Thank you.